Nu, tik atsikėliau, tik prabūdau iš lovos, susirašėm su Adrianu, su to pačiu pasieniečiu, su kuriuo susitikome Rumunijoje. Tai sako, varom pavalgyti, jisai tik po naktinės. Tai užkasim, pavalgysim, aš tai stiprius pusryčius, jam regular, po to lėksim kavos. Pašnekėjom, žiauriai smagu taip susitikti. Ir bon apetito. Bon apetito. Bon apetito. Yeah, signature. And your workplace and duties. And it would be, that's it. The last one. The end of the trip. Nice. Yeah, okay. No problem. Okay. Yeah, I guess. Your workplace and duties. Police officer, I guess. Officer, to double F? You can write in your own your language, not English. Cool. Thanks. Family? Mm-hmm. For eating this. Nice. Yeah. How it calls? What is the original name? Papanashi. Papanashi? Yeah. Papanashi čia kaip ir dvi spurgos su padažu. Ir Denisas man davė šitą, tik tais buvo šaltas, kietas ir net nebuvo įmanoma atpjauti su peiliu. Tai jo, sakė Adrianas, kad Denisas, nu, normaliai mane apmovė. Nebuvo ten vertas 100 lėjų. Kiek aš sumokėjau už tos karosus ir panašiai, bet nu, sako, turi patirtį dabar gyvenime. Ok. Nice garden. Look, you're the pension. You stay. Yeah. Okay. When did you start it, building it? Look. That's my room. Yeah. No, my house. Nice. I saw the video, the first one in Tulce. Yeah. I saw where you stayed. Uh-huh. I wanted to text you. Man, you stayed next to my nice. House. Nice. So when did you start the construction? I started construction in 2014. 14? 14, yeah. So 6 years right now. We have some medical issue in family, and our money we spend it on doctors and not finishing the house. This one is a small bathroom for visitors, let's say like that. Yeah. A small living room. Kitchen. The walls are with bricks. Yes. Bricks. Mm. And outside it's isolated. Yeah. And on the roof is isolated too. Mm. Beneath this concrete is isolation too. In this room, I have access to the roof, to the top of the building. In the heating system, we have underground. Yes, underground heating system. Yeah. Main bedroom, master bedroom. So it's your bedroom. Yeah. Not kids. No. The big bathroom. Uh-huh. This bathroom is for family. That one is for visitors. Yes. A small bedroom, and this one is. This bedroom is for my daughter, Christina. Mm-hmm. One room. So you're going to your flat? Yeah, I'm going to my flat. I want to rest a little bit, if I can. Yeah. And in the night I'll flew to the... To Delta. To Delta, to my place. All right. It was... Nice to see you. Nice to meet you. Maybe and someday... I don't know. I will come with the boat. To explore the Delta.
you have in the, you'll find, for sure you'll find many, many nice situation in places, people, experience to see. Yeah, it's... Danube Delta is one of a kind in Europe. Yeah, yeah. Not so much places in the earth. No. Like this. No, no, no. It's one of a kind. And, yeah. You deserve much better than what she get today. Yeah. Well, it is what it is. All right. Good luck. Good luck to you and write something beautiful. Yeah, all right. All right. Nice to meet you, man. Yeah, ciao. Nu ką, žiauriai smagiai pasibuvom su Adrianu. Pašnekėjom apie viską, apie jo darbą. Žodžiu, šeimą, va, namus. Žiauriai fainai pasibuvom. Pasispaudėm viens kitam ranką ir atsisveikinom. O aš atėjau, saulė besileidžiant, dėja truputį užsivėlinau. Prie baidarės, tai reikia ją išsivalyti, reikia susipakuoti daiktus prieš rytojų. Ir dar reikia surašyti jūsų vardus. O jūs per paskutinį laikotarpį, tai čia beveik mėnesis, surinkote 1140 eurų SOS vaikų kaimui. Tai labai, labai didelis ačiū jums. Ir tai bus paskutinis vaikams pavedimas šitoje kelionėje. Didelis ačiū. Nu ką, noriu padėkoti savo sandalams. Žodžiu, gražiai atitarnavo. Jei ne zipai, tai būtų kokį gerą mėnesį jau nebelaikė man. Žodžiu, čiki piki. Laikas su jais atsisveikintum. Dedam į maišą. Jaučiu, daug kas laukia šitos akimirkos. Šitą mazgą užrišau Liepos pirmą savaitę, kai prasidėjo užtvankos. Su šliuzais. Laikas atrišti. Nu va. Šniuliukas gerai atlaikė. Lembačka, žinokit, bičiuliai, tiek užsikalbėjau aš šiandien, kai su Adrianu, tiek užsibuvau, tai kad neapskaičiavau aš laiko. Tai matau, ką aš tik šiandien spėsiu pasidaryti, tai susirink daiktus ir apsivalyti baidarį iš vidaus. Bet žinau, kad visi laukiate, kai atversiu dugną ir kaip dugnas atrodys. Bet šiandien nei spėsiu, nei užtiek šviesos pamatyti visas detales. Tai... Manau, gal nukeliam šitą dalyką rytojų rytui. Prieš važiavimą aš atvažiuosiu čianais, apsiversiu tą baidarę. Ir nusivalysiu per pusvalanduką. Manau, taip geriau. Šiandien jau čia visiškai tamsu. Sorry. Nu ir štai, brolyčiai, viską supakavau, kas kaip reikia. Matot, ko nėra, ką nuėmiau. Vėlė, o kai vėlės nėra, tau tikrai vadinasi baidarė pasiruošusi iškeliauti. Šiaip maniau, kad daiktai susipakuos kompaktiškiau, bet vis tiek, nu aišku, čia aš gan labai laisvai sumėčiau, bet stengiuosi visus krepšius sugrūsti kiek maksimaliai manoma, nes nežinau, kaip vežėjui bus patogiau, ar kažką reikės ištraukti iš baidarės, bet turbūt, kad ne, turbūt su visais daiktais taip ir mesim, jei būsi, kad ta baidarė. Kas paruošti, tai buvo ratukai. Ratukai iš karto užsidės, užsimėsiu aš baidariant jų. Ir po to čia tuo keliuku išvažiuosiu į kelią pagrindinį. Rytoj
Vėliavėlė nuimta, viskas išvalyta. Bet galvoju dabar kaip kaukolę sudėti. Tai rytoj turbūt čia nais pusė tų daiktų dar sukišiu į galą, nes gan laisva. Ir čia per viduriuką kaukolytę įsuksim kažkaip. Turėtų būti gerai. Ten čiukšlių maišas. Šitas kuprinekas su manim keliaus jau. Ten laptopas ir panašiai. Ir kliukai, nu žodžiu. Viskas kaip priklauso, viskas atitarnavo. Baidarė atlaikė ir 10, ir 80, ir gal net metro bangas Dunojaus. Tai visa keriopa meilė šitai baidariai. Jeigu kartais nespėčiau aš ir to jos nuvalyti, o matosi ant kiek yra purvina, taip vertus ten turėtų dar įspūdingiau atrodyti. Jeigu kartais nespėčiu jos rytoj nuvalyti, tai tikrai pažadu po karantino pasenelį kieme apsiversiu ją ir tenais nuvalysiu. Bet kokiu atveju šito video nepraleisiu. Ir tada rytoj dar ryte jūsų vardu surašysiu, bandysiu užpildyti priekį. Ir jo, ilsėkis, aš lėkiu į viešbutuką montuoti vlogelio, uždengiu sijoną. Išmetu šiukšlės. Ir čiau čiau. Nu štai. Mano gražuolis maršrutas. 200, oi, norėjau sakyti 200, ne. 120 dienų. Ir va, gražiai džiaugiuos, kad taip va, kilpelė apiplaukiau visą deltą. Kabliukas, bet va, šitą dar reikia teritoriją ištyrinėti. Tai kada nors ateity. Čia labai gražu. Jo, smagu, smagu, tikrai tiek žalių dienelių. Vienas tokios ilgos, pasižiūri, visai neblogai nurkuota. Kitos trumpučiukės, oranž žvaigždutės reiškia kliūtis. Tai jo, čia nais net nebuvau pasižymėjęs kliūčių, nes galvau, kad nėra. Paskui susižymėjau aš. Jo, tai manau, kad mano šitie vlogai, šitas 120 serialas, tikiuosi bus gera tokia dokumentika tiem, kas norės plaukti Dunojumi, nebūtinai baidarė, kateriu, nebūtinai visų Dunojumi, kažkokias atkarpas, tai jau manau visi žinot, kas žiūrėjo apie visus check-inus, check-outus, tai jeigu reikės kažkam kažkokios informacijos apie Dunojaus niuansus, tai galite drąsiai rašyti man į privatą. Jeigu planuosit keliauti Dunojum, tai keep in mind. Jo, ir viskas. Pabaigėlė. Tai net Adrianas irgi pažiūrėjo jūros video, kai pasiekiau jūrą, tai sako, žiauri geras, žiauri. Sako, nieko nesupratau, ką pasakėjai, bet sako, emocija, tai žiauri gera. Sako, aš nenustepčiau, kad kažkas tavo tuos kadrus, ten kaip suskraidėjai su dronu ir panašiai kažkas panaudotų. Nu, sako, matysim. Tai iš šių 10 šalių buvau visose teritorijose, ta prasme, vandens teritorijose, nes, pavyzdžiui, Moldova tai turi tik tais 400 metrų pakrantės, bet aš ją praplaukiau tą pakrantę, tai, nu, ta prasme, buvau vis tiek, oi, ką čia aš šneku, va, Moldovos pakrantė, va, 400 metrų. Aš vis tiek praplaukiau tą, nu, tai, kaip ir susiskaito, ta 10 šalis, Ukrainoje vieną naktį praleidau, o šiaip turbūt daugiausiai naktų tai bus Rumunijoje. Rumunija vis tiek didžiausia šalis, daugiausiai teritorijos turi, Dunojaus, antra pagal ilgį bus Vokietija. Irgi daug vingių, daug kilometrų apie
5-600, kažkas tokio. Bet labai daug kliučių, tai automatiškai ilgai užtrunka. Aš Vokietijai užtrukau 25 dienas, kažkas tai tokio. Paskui visos kitos šalys greičiau prasiriklavo, mažesnės. Jo, geri atsiminimai. Jau man dabar nostalgija, o dar net namo negrįžau. Nu bet, aišku, Skandinavijos kelionį irgi vis atsimenu. Nostalgija irgi. Pasižiūriu, kur buvai. Su dviratuku nuvažiavęs. Kur miegojai. Lafa. Ir to anksti keltis, tai einu ilsėtis. Ačiū, kad buvot. Ir rytoj išvažiuojam jau iš Rumunijos. Nu, manau jo, rytoj jau kirsim sieną Rumunijos ir po truputį link Vokiečių. Tai iki ryt. Čiau.